Pala, pala. Nereikia dviračio prirakinti? Kaip čia taip? Nu jo, visi bando primesti liuką. Visi fancy. O aš valgau kruasaną. Apsipūdrinau. Galvau pasivalyti kelnes, bet nelabai valas, po to pagalvau. Kam fucking rūpi, kad aš su purvinom kelnes? Čia apsidrapščiau, čia apsidrapščiau. Aš apskritai su kitom kelniam po pusės metų čia jau. Tuo reik džiaugtis. Krosanas neblogas. Tai į Vilnių atlėkiau prieš porą valandų, bet tuoj greitai išėjau ir išjudu. Čia tiesiog buvo toksai biški paperwork man. Vilniui reikėjo sutvarkyti reikalus. O vos spėjau traukinuką. Šiandien 4 valandos miego, dar gyvas. Per tuos pusę metų keliavimo dviračių supratau, kad žmonės belia kaip skuba. Aš realiai visur toks atsipūtęs, o vaikštau, ramus. Visi visur skuba, pipsina, bam, bam, bam. Eina savo. Visiškai. Nu, jo, aš ten šito gal supratau, kad truputį atsipūčiau per tą pusę metų. Toksai. Relax, nėra kur skubėti. Nu, Eglė nebloga, tikrai. Nieko negali sakyti blogo. Ar gražesnė už Kauno? Irgi negaliu sakyti, nes gyvai Eglių nemačiau nei Kauno, nei šitą naktį. Nes svarbiausia naktį pamatyti. Dieną tai abi dvi jos panašios, bet naktį gyvai geriausiai atrodo, bet nebuvo. Vakar tik grįžau. Kur tik atvažiuoju, ten atsivežu gerą orą. Biški apakintas. Nedėl tu prie optikos esu. Dabar atsiminiau, kai Rūta pasakojo apie naktinius klubus Berlyne. Jeigu tu esi gražiai apsirengęs ten, lakierkos, kilnytė, švarkelis, tai tavęs labai labai daug šansų, kad neįleisi klubą, nes tu tiesiog too fancy. Sako, ten įleidžia va, su kėdukai, su maikutė, dar kažką paprastai, tai va, sako, tada tu galėsi patekti į klubą. Tai, o sakau, Lietuvoje, nu jo, visiškai priešingybė turi atrodyti kaip elitas, nes, pavyzdžiui, manęs asmeniškai nėra įleidę Jana Meša. Nei karto. Tai nežinau, kodėl tada buvo apsikirpęs. Bet jo, tas man iš Vokietijos pusės man patinka, kad ant šito dalyko jie neapsikrauna. Ant aprangos. Lietuvoje tai visi madistai. Nu, aš irgi biškį prie mados. Užsidėjau vienintelės kelnes praplyšusias. Nes vienintelis ir teturiu, tiesą sakant. Aš savo buvau pasakęs, kad daugiau nepirksiu kelnių. Aš visą laiką supliešydavau kelnes, šortus, viską supliešydavau. Nes mano leškos tokios nemažos ir jeigu aš kažkur staigiau patupiu ar dar kažkas ir tada proplyšta, tai visio, savo pasakiau. Buvo net momentas toksai, kad aš specialiai net nepirkau kelnių, aš neturėjau kelnių. Net iš namų beveik niekur neįdavau. Nes buvau ant savęs supykęs, karuočiu, come on, Auri, kiek tu kelnių gali supriešti? Tai nusipirkau šitas elastinės tokias prieš pusmetį, nu, prieš kelionę gal biškį seniau. Sakau, viskas, šitas turi laikyti. Dabar supūdės, tai net smunko kelnės. No bike? What the fuck? Anyway, grįžtant prie mano svorio,
einam į podcastą, kur paskelbsiu konkursą apie mano svorį. Kauno Sixpack. Nu va, užrakinta. Mes tu galbūt 100 kartų jau esi atsakęs. Jo. Nes aš žinau, kad tu daug visai sakinėjai. O jūs dabar daug klausimų jau čia išrinko dar iš Instagramo, ne? Nu nėra jų. Man tau kiek aš jau. Negavai klausimų. Kaip? Negavai tu klausimų Instagramo. Matai, aš, kai tu man pašėrinai, aš nematau tų klausimų. Tai jo, jo, jo. Tai tik tu juos matai. Ne, aš bet kokią atveju būčiau neatsakinėjęs, nes vakar buvo koma. Pas mus čia, kai mes iš skirtingų Lietuvos vietų buvo labai didelė dilema, ar yra Aurimas ar Aurimas. Nes aš sakau Aurimas. Kai aš esu Aurimas, pasakyti, kad ne. Tikrai ne Aurimas. Aurimas? Aš tariu Aurimas. Taip, ačiū. Bet tai visiškai, visiškai nesvarbu. Gali Tauris dar kaip nors. Gerai. Sveiki, tai šiandien yra mūsų naujas epizodas ir šiandien kalbinsime Aurimą, kitaip žinoma Instagram'e, kaip Aurimas keliautojas. Aurimas. Aurimas. Ir jo, tai ką tik grįžo iš labai didelės kelionės, apie kurią šiandien ir pasišnekėsim. Tai jo, kaip jauties, kaip išsimiegojai šiandien lovai? Miegojau šiandien tik 4 valandas. Tai nes jaučiu dar palsėjęs ir buvo labai keista mėgoklovė. Apskritai dar keista būti Lietuvoje. Dar, man tai yra kosmosas, nes aš buvau pripratęs, kad kirti šalį dviračių, tai vis kažkokia nauja, Prancūzija, tai Anglija, tai Švedija, tai Danija. Dar kažkas ir dabar tai BUM Lietuva, žinai. Tai man dar tas nesusiriš, aš šiandien buvau Vilniuje dar, tai nu, dar išplaukęs visiškai. Bet toks ir planas buvo, kad grįžti kalėdams? Ne, planas buvo apskritai, aš kadangi padariau projektą užbomį kilometrais, žmonės galėjo finansiškai prisidėti prie mano kelionės. Ir kiekvienas euras buvo kaip ir papildomas kilometras prie kelionės. Nu, aš nesitikėjau daug, galvojau, nu gerai, gal 1000 eurų žmonės surinks per vasarą. Nes planas buvo tik tais vasarą užbombinti. Ir, nu jo, žmonės man surinko 3600 eurų. Tai kelionė prailgėjo, gan taip ženkliai. Ir planas buvo turbūt gal spalio pradžiai grįžti, gal gale, gal lapkritį, bet jo. Gaus kaip gaus. Svarbiausia iki kalėdų. Jo, tai ir ta kelionė buvo taip baigta pasitikimu, gan dideliu, kaip pats sakėjai. Tai koks buvo jausmas, tai vat grįžti į Kauną ir tiek žmonių? Labai keistas ir, tarp asme, aš jaučiuos kaip ir užpildytas, kad aš pakankamai pilnai įgyvendinau kelionę. Bet kaip stovėjau rotušiai toksai, gerai, kas dabar, come on. Per daug greit, man atrodo, tavo atėjo šitas jausmas. Jo, visi fotkinasi, vaikai, seneliai, iš kur jūsų tiek čia. Buvo labai keista. Susikūrė vis tiek tokia bendruomenė. Ir supranti, kas buvo, kad prieš kelionę, nu labai mažai kas mane žinojo, aš turėjau Instagram'e apie 2500, YouTube'e turėjau apie 1000, žinai. Nu tai tokia. Tikri gal tie followeriai buvo, žinai. Ir aš kai išvykau į užsienį, pradėjau čia taip va, važiuoti per visas tas šalis ir ta mano visa bendruomė užaugo. Bet aš jos taip kaip ir nemačiau Lietuvoje, žinai. Dažniausiai visi Lietuvoje Instagram'e ir YouTube'e, jie Lietuvoje užauga. Ir jie tiesiogiai mato, ar jau jo žmonės atpažįsta ar panašiai. O aš savo keliavo dviračiu ir aš nežinau, kaip bus Lietuvoje, žinai. Ir va, kai Lietuvoje atvažiavau, bum, mašinas pypsina, ten žmonės sveikinasi, šiandien važiavau Vilnių. Vyrukas irgi, sako, Aurimas, jos, eina savo senis, sėkiau visą tavo kelionę. Tai va tokia va dalykai dabar darosi, tai labai keista. Nu jo, įsivaizduoju. O jeigu grįžtant dar prieš visą šitą kelionę, ar tu visada mėgai keliaut, ar kaip kilo iš vis tokios idėjos? Turbūt viskas prasidėjo nuo tų 15 metų, tai čia jau 4 metai atgal, beveik 5. Tai norėjau draugą aplankyti Norvegijai, aš neturėjau nei teisių, nei mašinos, turėjau tik dviratį. Ir, nu, tai taip dar tos tokios idėjos pusiau, gal su dviračiu nuvažiuoti visai būtų kietai. Ir man gavosi 2500. Ir dar merginą turėjau tada, bet po to išsiskyriau.
Ir sekančią dieną parašiau draugui, senį pas tave atvarau su dviračiu. Tai va, čia buvo mano pirmoji kelionė, man buvo 21 metai. Aš vienas išvažiavau su mygtukiniu telefonu ir papirinį žemėlapis. Po tokią kelionę supranti, kaip tu iš tikro gali pragyventi minimaliai. Žinai, mėgodamas savo palapinį, važiuodamas su dviračiu, tu gali tiek daug atkeliauti, tiek daug patirti. Na jo, čia jau eina principo reikalas, ant kiek žmonės linkia ne komforto zonai būti. Man iš dalies palapinė yra komforto zona. Žinom, ar galim paviešinti tą informaciją, kad visiems nepasakėjai? Tai žodžiu, dabar dėl svorio. Daug kas manęs klausinėjo dėl svorio. Ir aš pasakiau, kad padarysiu konkursą. Ir aš tik žinojau svorį prieš kelionę. Tai mano svoris prieš kelionę buvo, jei dabar tiksliai atsimenu, 86,7 kg. Tai buvo prieš pat, jo, gegužės 31. Ir dabar antrą kalėdų dieną paskelbsiu nugalėtą, kuris atspės tiksliausiai mano svorį ir jis laimės Diamond Gym abonentą vienam mėnesiui. Vienam mėnesiui abonentą ir taip pat papildomai vieną asmeninę treniruotę. Ir bus dar kiti sekantis du laimėtojai, kurie atspės ne taip tiksliai, tai jie tiesiog laimės po vieną asmeninę treniruotę. Tai jūsų tikslas parašyti tiksliausią mano svorį. Ir šio konkurso sąlygos yra labai paprastos. Ką jums reikia padaryti? Parašyti mano dabartinį svorį. Ne kiek numečiau, bet dabartinį svorį. Ir užsiprenumeruoti mano YouTube kanalą. Ir kaip ir minėjau, trys laimingieji. Pirmas, kuris daug tiksliausiai atspėjęs per kablelį, mano dabartinį svorį laimi abonementą į Diamond Gym Kaune sporto salę plus vieną asmeninę treniruotę. O kiti du, kurie netaip tiksliai pataikė, laimi asmeninę treniruotę. Taip kad varom, o aš einu tvarkytis kambarį, nes čianais bardakas. Ar beje, nugalėtojus paskelbsiu antrąją kalėdų dieną ir su jais susisieksiu. Peace.